praeitoje laidoje kastetas, kastytis, kas žino iš G&G sindikato, metį iššūkį Agnė Gytytė ir Agnė gėlės truputėlį, aš labai ne man, kas baisiausia, ne man, kastyti. Aš norėčiau tikrai pasveikinti tave su pavasariu, bet pasveikinu tave su pavasariu. Ačiū labai su pavasariu. Dabar tu turėsi pasveikinti kitus žmonės su pavasariu, o tiksliau įsirinkti žmogų, kuris tau labiausiai krito į akis, jo stiliaus detalė, nežinau, plaukų spalva ar kas tik tai nori. Savęs įteikti tą gėlytę ir gal net pakomentuoti, jeigu tau bus noras ir poreikis. Vieną ar visiems išdalinam čia po kelis? Aišku, po daugiau, padarom šventę žmonėms. Svarom, jūs 3-4 žmonės? Einam. Einam. Taip dabar ieško, čia reikia. O žinai, kokia aš prikli, gal nieko nerasiu, ką dabar daryti reikia? Pasiimsiu sau. Tai klausyk, žodžiu, nėra tu. Gerai. Nu visi juodi ir sustrukiam, nu labą dieną. Bėda. Einam gal į lauką? Nu visi jo dirbs užtrukiam, nu išsakaujas. Man atrodo, gėlės liks man. Tai varom į viršį, nežinau. Bėdos. Nu matai, ar aš žiūriu, ar žmonių gražių nėra? Aš suprantu, kad mes sportinę programą vykdom, bet kuo daugiau tikėti šiandien. Laiptukų nėra, galėtume laiptukas dar palaipinti. Nu, kad visi jas su jolom striukiam. Tai keliaujam į kitą. Tai visi su jolom striukiam susiraukia. Nedaug gėlių. Oranžinės spalvos arba violetinės. Vyruką noriu jums. Į man? Labai dieną, atsiprašau labai. Aš privalau padovanoti gėlę žmogui, kurio man stilius patinka ir man labai patiko su kelnių ir batų kombinacija. Galiu aš padovanoti gėlę? Va, valio. Vieną turim, valio. Ačiū. Pažiūrėjom toliau. O girdėjo dėl ko? Kelnis, batai, koinės. Galit pažiūrėti. O? Nu gerai. Nu vainam tą kepurę, savo įsitikam paimsim. Tai duos. Labą dieną. Žiūrėkit, mes jau filmuojam laidą ir sakė, leido man išrinkti moteris ir vyrus, kurie man labai gražiai atrodo. Nuostabiai atrodo. Noriu jūs pagirti padovanot gėlę. Prašau, geros dienos. Nu va, valio. Ne juodas paltas, ir ką nors ant galvos. Einam dar ten ir skrybėlaitę su ausytėm. Labai ne, labai atsiprašau, aš jūs noriu patrūdyti. Mes čia filmam laidą ir man sakė, išrinkti žmonės, kurie gerai atrodo, man labai gražiai su kepurė. Tai noriu jums gėlę padovanoti. Ačiū labai. Ačiū jums. Nu tai prie to paties, valio! Ačiū. Tai Agne, kaip sekėsi tvarkyti su užduotimu? Man atrodo, kad labai gerai man sekėsi. Aš negražių žmonių nekvečiau iš šitą iššūkį. Padovanau 3 gėlės, viena gėlytė liko. Iš tokių praktinių sumetimų, nes man labai patinka gėlytės ir bandys prisijaukinti violetinės spalvą, man atrodo. Manau, kad tai yra vienas ilgiausių Lietuvos moterų, tai labai logiška, kad ta gėlė lieka tau. Tai va. Viena iš viso centro. Gerai, iššūkis kaip skamba sekantis? Aš metu iššūkį sekančiam laidos pašnekovui, kad ateitų apsirengęs arba apsirengusi maksimaliai spalvotai. Jodos spalvos negalima ir tamsių spalvų negalima. Spalvotai ryškiai. Sėkmės, labai noriu pažiūrėti. Jūs oranžinis. A, su violetiniai ir žaliais akcentais. Jūs teletatis. Ir taškučiai, ir dryžiukai, ir dar skrybelė geltonai. Tai va, maždaug taip. Laukite tęsinį.